Sveiki visi susirinkę į naują mano video, mano vardas Kesas, jūs esate mano kanale. Kaip matėte, šiandien bandysiu padaryti traškę kiaulieną. Taigi pradėsim nuo mėsos pasiruošimo. Reikės šoninės arba kitaip kiaulienos pilvo, kad mes pasidarytume traškę kiaulieną būtinai su oda. Būtent oda ir bus ta dalis, kuris bus traški. Toliau, kad mes pasiruoštumėm ją teisingai, mums reikia labai aštraus peilio, su kuriuo galėtume supjaustyti, padaryti įpjovimus odui. Tie įpjovimai padės drėgmei išeiti iš mėsos ir išdžiovins dar labiau odą, o mums to kaip tik ir reikia. Kai rinksitės mėsą, nesirinkit pačios riebiausios papilės, pasirinkite tokią, kur būtų dar ir šiek tiek pačios mėsos. Taigi, susipjaušiu mėsą, galite kvadratėliais pjaustyti, jeigu jums patinka labiau. Aš šį kartą paliksiu juostelėm susipjaustas. Ir dabar pagrindinis dalykas, tai odą reikia palikti visiškai be prieskonių. Jeigu uždėsim prieskonio ant odos, ji pradės degti ir tie prieskoniai bus nenaudingi. Bet mėsą mes turime padengti prieskoniu. Ir kadangi mėsą palaikysiu bent jau parą laiko, kad neišdžiūtų labiau, dėsiu į indą ir kadangi guldysiu mėsą apačion, tai prieskonius dėsiu taipogi ant apačios. Šį kartą prieskonius labai paprastai pasidariau, tai apelsininiai pipirai, žolelių prieskoniai mėsai ir šiek tiek druskos. Padariau indo apačioje tokią paklotą prieskonių ir dabar labai atsargiai, nei kiek neužberdamas ant odos, padengsiu prieskonių. Ir dabar labai atsargiai, nepernešant prieskonių ant odos, apverčiu ir mums prireiks labai didelio kiekio druskos. Ir dabar, kai padengėme druską, mėsos dalimi į apačią, dedu į indą ant visų prieskonių. Ir taip atvirame inde palieku vėsioje vietoje, geriausiai šaldytuve būtų palikti, bet atidengtų paviršiumi, kad drėgmė iš odos pradėtų kuo labiau garuoti. Taigi praėjo parą laiko, drėgmės druska ištraukė, turėjo likti per daugiausia. Dabar bandysiu šiek tiek kitokį metodą. Pabandysiu, taigi įdėjau mėsą ant viršaus, uždėjau kažkokį tai sunkų daiktą, kad kuo daugiau odos prisispaustų prie kepimo paviršiaus, kad visi riebalai atsiradę iš taukų tekėtų ant apačios ir krispintų mūsų odą.